Liepos 12 dienos penktadienio laidoje Kėdainiuose atidaryta skystųjų trąšų gamykla IKAR. Šeimos gydytoja Joana Kleivienė patarė, kaip apsisaugoti nuo vabzdžių įkandimų. Paraplegikų asociacijos žvejai po varžybų vaišino svečius 13 kg rūkytų karpių. Kėdainiuose atidaryta pirmoji Lietuvoje skystųjų trąšų gamykla, kurioje per metus žadama pagaminti apie 10 tūkstančių tonų skystųjų kompleksinių mikroelementais praturtintų trąšų. Apie 20% jų greičiausiai liks Lietuvoje, o kitos bus parduodamos į Europos ir Azijos šalis. Na, gamyklą turbūt ne pirmą kartą pristatau. Gaminam skystas koncentruotas trąšas profesionaliam naudojimui. Šiandien mes turim tiesiog tokią simbolinę atidarinimo ceremoniją, susitikti su žmonėm, kurie dalyvavo procese, kurie dėjo pastangas, dirbo, patarė, tiesiog palaikė ir tiesiog norim vieną dieną visus suburti, parodyti, kokį turim rezultatą. Darbas jau yra pradėtas, įranga išbandyta, belieka tik tai dirbti. Mūsų trąšos skiriasi nuo daugumoje naudojamų pagrindinių tręšimo trąšų. Tai yra mikroelementai, tai kaip, tarkim, ne pagrindinis maistas, o vitaminai žmogui, kaip, tarkim, galbūt dabar populiarūs maisto papildai, bet tai yra iš tikrųjų tie elementai, kurie padeda augalui augti sveikam, tvirtam ir, aišku, didina jo derlingumą. Jeigu taip paprastai paaiškinant, tokie produktai ir jie išsiskiria tuo, kad tai yra išskirtinai skystos trąšos, labai aukštos koncentracijos. Taigi su, sakykime, mažu kiekiu mūsų klientas, vartotojas išlošia transportavimo kaštus, nes jisai jau atskiesti reikiamą koncentraciją gali gauti savo vietoje, savo laukuose, o iš mūsų transportuoti gali pakankamai mažus kiekius, nereikia daug didelio tūrio, daug transporto. Gamykla įsikūrė Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje. Investicijos į šią gamyklą siekia 3 milijonus eurų. Šiuo metu čia dirba 15 darbuotojų. Ateityje planuojama gamyklos plėtra. Bendra sąmata, grubiai, investicija yra šiuo metu apie 3 milijonai eurų, bet noriu pažymėti, kad tai yra išskirtinai lietuviškas kapitalas. Mes nesam gavę Europos paramos. Projektas yra panašiai dar du tokie pastatai. Turėsų laiko atsirasti, bet pradžia yra tokia, nuo kažko reikia pradėti dirbti ir džiaugiamės to, ką turim šiandien. Šiuo metu galim pagaminti gerokai daugiau, negu gaminam šiuo metu, bet vėlgi tai yra pirmas sezonas, mes, kaip pasakyti, įeinam į naujas rinkas ir dar planuojam plės gamybą. Įrangos daugiau sumontuoti ateityje. Mūsų pirkėjas yra labai iš įvairių šalių, galima sakyti, visas pasaulis, nes, aišku, labai svarbi mums Lietuva yra, Europa, bet dirbam ir su Azijos šalim, kaip Vietnamas, Pietų Amerikoje dalyvavom šiais metais parodoje ir jau pradėtas darbas ten, Egiptas, labai įvairios šalis, labai. Darbuotojų iš tiesų pas mus tikrai nėra daug, nes procesas yra automatizuotas, bet kaip ir suprantam, be žmogaus, be operatoriaus jokia įranga nedirbs, netgi ir, tarkim, visiškai robotizuotos vietos, kalbu ne tik tai apie mūsų sritį, robotas be operatoriaus jisai neveikia. Vis tiek turi būti žmonės, kurie tai supranta, valdo, dirba su tuo, tai taip automatizuota, mechanizuota, bet žmonės dirba be abejo. Atidarymo ceremonijoje dalyvavę Kėdainių rajono savivaldybės vadovai išreiškė viltį, kad Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje ateityje įsikurs ir daugiau įmonių. Tam bus skiriamas didžiulis savivaldybės dėmesys. Taip, be abejo, šiandieną vėl galim pasidžiaugti, kad nauja verslo įmonė vėl atsidarė Kėdainiuose. Na ir kaip aš ir sakiau, kad ko tikiuosi iš kiekvienos verslo įmonės. Darbo žmonėm vietos yra sukurtos, iš kitos pusės, aišku, mokesčiai į mūsų biudžetą, sakykime, ir aš tikiuosi, kad šitą įmonę naujai šiandienai, kurios ką tik tai atidarėme, įsilies į bendrą ir ne tik tai verslo tą gyvenimą, bet ir rajono kultūrinį gyvenimą, prisidėdama prie savivaldybės organizuojamų renginių.
Vasaros metu nuotaiką gadina ne tik lietus, bet ir suaktyvėję vabzdžiai. Tik ir besitaikantys įgelti. Žinia, jų taip paprastai nesikratysi, tuo labiau, kad besivaikydami dar galime prisidaryti ir bėdos. Ypatingai, jei esame alergiški. Atšilus orams gamtoje suaktyvėja ne tik žmonės, bet ir vabzdžiai. Taigi dažnai sugelia žmonės uodai, mašaliukai įvairūs, tai yra kraujas ir bei vabzdžiai, bet į gydymo įstaigas dažniausiai kreipiasi širšių, vapsvų, bičių sugelti žmonės. Ir nuo ko priklauso ta reakcija į bičių įgėlimą, tarkim, arba kitų vabzdžių, tai priklauso nuo paties vabzdžio, kas sugėlė ir, žinoma, nuo individualaus žmogaus organizmo reakcijų. Reakcijos skirstomos į keletą tokių rūšių. Tai yra normaliosios, kai įkandimo vieta parausta, tampa skausminga, niešti, žinoma. Bet tai yra lokalios tokios reakcijos, kurios greitai praeina ir nieko daryti dažnai nereikia. Tačiau problema yra su alergiškais žmonėmis, kai ne tik atsiranda tie skundai, kuriuos aš paminėjau, bet ir gali sutrikti kvėpavimas, progresuoti dusulys, krenta kraujospūdis, dažnėja širdies susitraukimų dažnis, atsiranda didelis silpnumas ir, žinoma, blogiausia išeitis, kad tokiu žmogu didelė tikimybė, kad gali ištikti ir mirtis. Todėl labai svarbu žinoti visus šitos simptomus ir ką daryti, pamačius alergišką žmogų, kurį sugėlė vabzdžiai. Tai pirmiausia, ką reikėtų daryti, tai žinoma, jeigu mes žinom, kad žmogus yra alergiškas bičių, tarkim, įgėlimui, dažniausiai taip ir būna, tai yra bitės ir vapsvos, kviečiam greitą medicinos pagalbą arba skubiai kreipiamės, gabenam žmogų į artimiausią gydymo įstaigą. Jeigu žmogus pats žino, kad jisai alergiškas, tačiau, aišku, sužinos tik tai tada, kai bitė įgėlas, tarkim, arba kitas nuodingas vabzdys, reikia būtinai konsultuoti su gydytoju alergologu. Gydytojas paskirs jums vaistus, kuriuos turėsite visą laiką turėti savo kišenėje ir žinoti, kaip jais pasinaudoti esant reikalui. Idealu būtų, kad tą žinotų, kokią pagalbą suteikti ir jo artimieji arba žmonės, kurie dažniausiai būna šalia alergiško žmogaus. Jeigu neturit galimybės pacientas kreiptis į alergologą, visada gali pasikonsultuoti su šeimos gydytoju. Jeigu žmogus alergiškas arba matom, kad sutriko kvėpavimo funkcija, didelis bendras silpnumas, žmogus liktai prie blandiniai būsenoje, liktai dažnas širdies susitraukimų dažnis, krenta kraujospūdis, nedelsiam, kreipiamės į artimiausią gydymo įstaigą arba kviečiam greitą medicinos pagalbą. Ką daryti, jeigu nėra tų baisiųjų simptomų, apie kuriuos ką tik kalbėjau? Tai žinoma, stebėti savo arba kito žmogaus, kuris nukentėjo būklę. Ir jeigu tai yra nekomplikuota situacija, niekur kryptis ir nereikia. Tiesiog vartojam prieš alerginius vaistus, prieš uždegiminius vaistus, tai yra tepalų forma arba tabletinė forma. Juos parekomenduos kiekvienas jūsų šeimos gydytojas arba pakonsultuos ir farmacininkas, tai yra vaistininkas. Įgėlimo vietą būtina šaldyti. Taip greičiau numalšinsime skausmą, neplis paraudimas, niežulys greičiau praeis. Tai šaldom, kuo tik tai turim, ką kameroj turim, tą ir dedam ant įkandimo vietos. Kaip atbaidyti kitus vabzdžius? Naudokim repelentus. Jie atbaido musytės, uodus, tačiau neatbaido, žinoma, vapsvų ir širšių. Bičių taip pat ne. Bet galime rinktis ne tik iš prekybos centrų ar vaistinių perkamus repelentus, galim naudoti natūralius repelentus, tai būtų citrinžolė puikiai atbaido arba levandų eteriniai aliejukai. Tai eidami į gamtą pasitepkime, pasipurkškime ir saugokim save. Taip pat, ko reikėtų vengti, kad neprisikviestumėm tų vabzdžių. Tai atvirose vietose venkime mėgautis ledais arba vaisiais, nes jie puikiausiai privilioja įvairius vabzdžius. Taip pat, kad ir kaip būtų smagu, nebėgiokime basi po žydinčią pievą arba žydinti sodą. Mėgaukimės vasarą, jos teikiamais malonumais, būkime gamtoje, bet saugokime save ir savo artimus žmonės. Kėdainių rajono paraplegikų asociacija pakvietė kolegas iš Ukmergės ir Molėtų pasivaržyti žvejybos varžybose. Visą vasarą ir saulė nebaisi, nes turim pavėsinį, kur galim visus ir rankdarbius įvairius gaminame. Ir šiemet jau prie tos pavėsinis pirmas bus renginys tarp rajoninė neįgalių žvejybos varžybos. Buvo kviesta iš daugiau rajonų, bet tai papuolė, kad renginiai jau buvo užplanuoti, tai tik tai sulaukim iš dviejų rajonų, iš Molėtų ir Ukmergės. Čia nesvarbu turbūt yra,
ką pagaus, bet yra draugiškumas, supratimas vieni kitų. Netaip įdomu vieniems, nors mūsų dėl ko tas buvo prašoma ir kad tas tvenkinys toksai būtų pritaikytas, nes yra vien pas paraplegikus apie 17 vien žvėjų. Jis įrengė tikrai tokią puikią vietą, te lieka ją rūpintis dabar. Taip, ir yra planuosi dar ir kaip ir buvo, taip ir tebėra stacionarą treniruoklį vieną pasistatyti, kuo daugiau žmonių, kad galėtų įsijungti į veiklą. Vieni gali žvejoti, kitis rankdarbius gaminti, kitis sportuoti. Mes susirenkame, smiginį pažaidžia ir buvo čia bandėme pavėsinį žaisti. Pavyko, užtenka tos vietos pagal taisyklės. Vis tiek tas rankų taiklumas reikalingas, tai įsijungia ir daugiau, nes įdomų žaidimas yra ir pati pabandžiau, tikrai smagu žaisti. Tai aš nemanau, kad yra tas toks patraukimas visiems žaisti. Prie tvenkinio meškerę rankos įsitaisė patyrę žvejai, ištraukė ne vieną stambų laimikį. Tikrai esu jau pagyvenęs ir senas. Dabar čia šventėm ištraukiam iš čia 13,5 kg karpį. Galiu parodyti jums vaizdo įrašą. Jeigu netikėtumėt, nu tai pasisekė, tiesiog yra šventė žvejų ir tas karpis buvo pašvestas tai būtent dienai. Tai yra šiandien išrūkytas karpis. O šiaip, kada sekasi, kada nesiseka, žinot, žvejybai kaip ir žvejybai. Vieną dieną kimba, kitą dieną nekimba, įvairiai būna. Šiemet tvenkinukai kokio žuvies daugiausiai pastebėjote? Yra plačiakakčiai, yra amūrai, yra lydekos, yra šamai, yra karosai, karpiai, ešeriai, plakiukai yra, raudelės, kojytės. Taip kad žuvies čia įvairios yra. Mes pernai prileidom, surinkom iš kolegų visų po keletą eurų. Tai važiavom į kaplius, pirkom žuvį, atvežėm su kaplių mašina į žuvinom. Tai jau šiai dieną yra kas ir pagavęs tų žuvelių, ne viena aš. Jau aš čia šalia gyvenu, tai dažniau galbūt būnu, bet šiek tiek prižiūriu. Nu tai va taip ir gyvenam, žinot, biškutį baramės, kad šiukšlina žmonės eidami prie prūdo, mes stengiamės, kad būtų švaru, gražu, kaip jūs matote šiandieną. Jau tikrai biškia aprinkta viskas, jau galima pažvejoti, galima ir svečius priimti. Yra smagu, kad yra ukmeriškė atvažiavę šiandien. Bandysim, rungtyniausim, kausimės. Ar mėgstat žvejoti? Mėgstu, tikrai. Patinka. Iš pradžio buvo gėda, kad moteris žvejoja, bet dabar pripratau ir be manęs yra daugiau už moterų, taip kad patinka tas procesas. Sėdėti ir žiūrėti į plūdę. O pagauti žuvį irgi malonu, žinoma, jau pergalė, bet pats įdomiausias va tas gamtoj pabuvimas ir žiūrėti į plūdę. O mėgstat žuvį? Žuvį mėgstu net labai ir gaminti mėgstu į žuvies, taip kad mėgstu. Sėkmė žvejyboje, padedant patyrusiam žvejų Stasiu Antanaičiu, pirmą kartą išbandė ir Modestas ir iškart laimėjo prizinę vietą. Pirmą kartą iš viso žvejybą susiruošė? Taip. Kodėl? Nežinau, kažkaip norėjau pabandyti. Anksčiau esu irgi bandęs, bet nesisekė. Bet sako, žinot, kaip būna pirmo karto sėkmė, gal pati didžioji užkips? Nu, tikiuosi. Jeigu šiandien seksis, tai gal dažniau su meškere padraugausit? Galbūt, bus matyti. Pirmoji vieta atiteko ukmergiškiui Gediminui Ruskoniui, antroji taip pat svečiui iš Ukmergės Arūnui Klevinskui, o trečioji pirmą kartą žvejojusiam Modestui Tarasevičiui iš Kėdainių. Šeštadienio rinkos aikštėje skaitykite šias aktualijas. Į Kėdainių senamiestį ketinama investuoti dar 247 tūkstančius eurų. Uogų kainos turguje įkandamos ne visiems. Kėdainių sporto centro ir Kėdainių arenos vadovo pareigas palieka 5 metus jiems dirigavęs Arnas Argustas. Į Lietuvos radio televizijos renkamą gražiausią vietovardį pretenduoja ir Kėdainių rajono gyvenvietė. Miesto kiemai valomi ir vakuuminiu automobiliu. Nebesitaikstys, savivaldybė pareikalavo, kad didžiojoje gatvėje veikiantis baras susitvarkytų su jo lankytojų keliamu triukšmu. Vasaros stovyklos Kėdainių rajone, ar dar galima suspėti nuvažiuojant į traukinį? Bus rekonstruojama pramonės gatvė. Dotnuvė tęsia kraštotyrinę veiklą. Neįgalėjai surėmė meškeres.
Kormotech pradeda statybas Kėdainių laisvojoje ekonominėje zonoje ir ieško pirmųjų darbuotojų. Rubrikoje svarbiausias užsiėmimas kasdienis gyvenimas – pažinti su vaikų krepšinio treneriu Kinijoje dirbančiu kėdainiečiu Martynu Plučiumi. Kas jauną vyrą pastumėjo išvykti daryti karjerą beveik 8000 km nuo namų ir kokiagi toji egzotiškoji Kinija. Rubrikoje Diena kaime šį kartą lankome Šėtos gimnazijoje, 100-metės mokyklos kryžkelėse, šeštadieninėme rinkos aikštės stiliaus priede provincija neprovincialams, akimirkos vienintelio Lietuvos karalius Mindaugo karūnavimo dienos Kėdainių mieste ir rajone. Apie tai ir dar daugiau skaitykite šeštadieninėme rinkos aikštės numeryje. Šiame numeryje taip pat aibės skelbimų ir naujausi darbo pasiūlymai Kėdainių mieste bei rajone. Kartu su šiuo rinkos aikštės numeriu jūsų namus pasieks ir visos savaitės televizijos programa. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir svarbiausias naujienas sužinokite pirmieji. Naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje sužinosite, kas naujo nutiko mūsų mieste bei patarimus susijusius su sveikata. Pirmajame puslapyje skaitykite mokesčių inspekcijos raginimą pasinaudoti galimybę atgauti dalį už paslaugą sumokėtų lėšų. Kaip galima gerėtis fontanu, jis išjungiamas. Kodėl Vytauto gatvės parke esantis fontanas yra išjungiamas jau 22 valandą aiškinamasi straipsnyje. Sužinosite, jog saulės elektrinėms ir seniems šildymo katilams pasikeisti skiriamos papildomos lėšos. Leidinėje taip pat kalbama apie su finansiniai sunkumai susidūrusi Nevėžio klubą, kuris iš savivaldybės paramos nesulauks. Klubo dalininkas ir LKL vadovybė rankų nenuleido ir regis rado išeitį padėsiančią klubų išbristi iš sudėtingos situacijos. Apie tai aiškinamasi straipsnyje. Taip pat leidinėje skaitykite. Kėdainių LES kyla nauja gamykla, ieškoma darbuotojų. Aktualią informaciją, kurią dalinasi gydytas odontologas Simonas Bankauskas. Sužinosite, kada deguonies terapija padeda išgyventi ir pagerina gyvenimo kokybę. Šiame numeryje informuojama, jog kolagenas stiprių sanarių pagrindas. Taip pat grožėkitės poezijos straipsnyje eilėmis piešiame vasarą. Šiame numerį skaitykite ir apie šeštadienį vyksančią gurkų šventę, apie tarp rajoninės neįgaliųjų žvejybos varžybas. Daugiau naujienų, taip pat savaitės televizijos laidų programą, renginių anonsus, asmeninius bei verslo skelbimus rasite naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Noriu tau pasiūlyti pagalbą. Jeigu tu nesupranti, kodėl tau priekaištauja artimieji dėl tavo pomėgio, alkoholio, azartinių lošimų, įvairių kitų kvaišalų, jeigu tavo aplinkoje yra geriantis, priklausomas asmuo, gal tu esi išsigandęs ar pasimetęs ir nežinai, ką daryti? Jeigu pastoviai lauki, kada tavo artimasis pasikeis, jeigu jauti, kad kažkas trukdo jaustis laimingu ir nori sužinoti, kaip pašalinti kliūtis į laimę, gerovę, sveikatą. Susitikime, konsultacijos nemokamos ir konfidencialios. Jūsų laukia priklausomybių konsultantės Dalia ir Rima. Esi laimingas, kai net internetas be jokių įsipareigojimų, nes Baltikum internetas už mažesnę kainą. Laisvė viską keisti. Paprastai, lengvai, Baltikum. Jūs nešti akį? Ne, ne nešti, ašarą rėda. Jūs ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jūs ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jums ašarą rėda? Man ašarą rėda. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? Man liūdna. Jums liūdna? O kodėl man liūdna? O kodėl jums liūdna? Kodėl jums liūdna?